Kaip jaučiatės, kaip gyvuojate, kai tokią progą laikote? Puikiai, žiūrėkit, kiek palaikymo praskrenda, juodvarnių brolių. O esat palaikymo komanda, suburėt žmonės. Čia yra ekspronto. Ekspronto, tai ekspronto labai būrėmės šauniai visi sugalvota, bet viduje. Labai puikiai. Būrėmės viduje. Kauniečiai stipriai stebi, žiūri ir, manau, vertina tuos puikius dalykus, kas vyksta. Tai taip, bet čia Kauno aplinkoj, tai Kauno laikinosios sostinės ir dviejai. Tikėsimėms ir laisvės vėjas bus palankus. Taip, permainu į gerą. Gerumo vėjas. Laisvės vėjas. Laisvė. Štai ruošiama dar viena nuostabi jungtis Lietuvos trispalvė, kuri tikrai apjungs ir suteiks laisvės išraiškos pojūtį ir viltį. Net dangus savo ruoštu atrodo prasivėręs dangus, toks vakaras, tokios nuotaikos. Pažiūrėkite dangų, kaip prasivėrė dangus. Tai va, pravedinam. Pravedinam. Oi, kaip lupa. Dabar va išlipti, bet jūs pabūdėjau. Pabūdėjau prieš jūsų. Gerai, ačiū, aš jums grįžti prie savo darbą. Jo, gali žiūrėti, kad kur nors neįpainėčiau. Yra šiek tiek elementų, dangų ir ant žemės. Thank you.